25 shifterį atnaujint. Tiksliau, čia dabartinis jau tas galutinis variantas šito shifterio, tai yra juodas, man atrodo. Tai sakė, perdažys, žodžiu. Ir šiaip matys ten, kaip jisai dirba, ar ten kažkas tai dyla, nedyla. Šaus pasvos laisvumas atsiradęs, bet ant apačio įvorys. Nu, tai žodžiu, susigražinsim šviežę. Taigi starleto sankabėlį nusuko ją ir nusuko stipriai. Tai žodžiu, nieko gero čia iš jos nebuvo. Susikraipęs stipriai ir diskatorius, ir smagratis. Tas diskelis įsitaškęs, tai davėm į Vilnių, kad padarytų naują diskelį. Nu, tiksliau, diskelis viskas čia tas pats, tik tai, kad iš abiejų pusių dabar yra keramika. Ir šiaip nauji lopeliai sudėti. Tai ten davėm pas tokį rusakalbį kažkokį, tai ten daug kas rekomendavo. Bet nežinau, man tiesiog nesiseka. Tai jisai, žodžiu, viską ten sumokėjo, porą šimtų kainavo, lapelius šitus visus naujus perknėdėjo ir plokštumas nuėmė. Tai porą šimtų sumokėjo. Bet esmė, kad nu, su diskeliu kaip ir viskas ok, aš čia nepatikrinsiu nei čia balansų, nei ko, nei čia, aš nemanau, kad jis čia kažką balansavo, gal čia ir nereik balansuoti jo. Žodžiu. Bet su smagračiu diskatorium, tai bairis tas buvo, kad nieks čia nebuvo nulyginta. Čia buvo tik tai sušiaušta, maždaug su švitriniu praeita. Ir tipo viskas, o čia tokios, kur buvo duobės, net iškastos, nu, ne iškastos, bet tiesiog kaip perkaitos stipriai. Tai čia taip dalia kaip susikraipę buvo. Tai jos taip ir buvo likę, tiesiog su pirštu tai braukiant puikiai jautėsi tos duobės revai tokį belikokį. Ant smagračio tai ne taip stipriai, nes pats smagratis nebuvo stipriai susikraipęs palyginus. Nieko aš ten jam net nerašiau, nes ten ta prasme vėl siūsti į Vilnių, kad galbūt normaliai nutekintų, tai neturėjau už kantrybės. Tiesiog daviau čia Kaune, aš įgaliu gatvėje, ten žodžiu, tie visokiais tekinimais dalykais ten užsiema. Jie nulygino tos paviršius, sustatė įvaržą vėl irgi atgal. Čia tarkim nutekinį paviršių. Iš karto tada reikia ir šitą vietą tekinti atitinkamai. Nu, realiai tiek pat, kiek čia nusitekina, kad įvaržą liktų ta pati. Lygiai tas pats, jeigu šį čia tekinam, irgi čia reikia kraštą nutekinti, nes kraštas prispaudžia diską, nu, diskatorius sukasi, reiškia. O čia tai tas darbinis paviršius, tai žodžiu. Sustatė dabar įvaržas viską ir tikiuosi, kad jau čia man nereiks grįžti. Tikiuosi, kad diskelis yra padarytas normaliai, nu tiksliau tie lapeliai priknėdyti. Ir šiaip čia normalus materialas. Nu nežinau, šiaip daug kas gyrė ten tą Vilnietį, kad ten viskas labai gerai. Bet čia tuos paviršius, kaip jisai nulygino kabutėse, tai, nu, ta prasme, visiško briedžio šūdo rankio darbas buvo padarytas. Tai tiesiog, nežinau. Ar jis ten buvo pagiriotas, ar kas ten, nu žodžiu. Esmė, kad kažkaip kuo toliau, tuo dažniau atrodo, kad blemba pats pasistatyk staklės ir pats viską darykis, nes nei tu nusipirksi gerų daiktų, nei tu kažkam gali patikėti, kad padarytų gerai, tik tai pats. Nu tai žodžiu, čia aišku, aš nieko pats nedariau už tai, kad net aš nei tekinimų staklių, nei čia tų lapelių, nei čia tos patirties, bet, nu, vat, esmė, kad su patirtim daug kas nesigaudo, ar nežinau, kas jiems ten būna tą dieną. Sukrausim viską. Ir tikėsimės, kad viskas bus gerai. Čia dar buvau irgi susisukęs šitą diskatorių, viską su varžtais. Pasidėjau ant preso, čia spaudžiau centrą. Reiškia, žiūrėjau, ar atsipalaiduoja diskelis. Nu, kaip ta įvarža iš vis ten gaunasi, nes ką žinau ten, kas ten, kaip ten tą įvaržą padarė, susišvietė ten specialistai baisiausi. Tai tiesiog pats pasitikrinau, tai viskas atsipalaiduoja, turėtų viskas puikiai veikti. Ir dar shifterio neatgavom atgal. Coolerworks'as sakė, ten viską peržiūrės, perinks ir nudažys taip, kaip nu, toks koks parsidavinėja, kad būtų pilnai baigtas projektas, nu, produktas. Sankaba vietoje, palinkėkim jai sėkmės. Jeigu kas neatsimenat, kas čia su to spidometro apšvietimu, tai va. Technuškės vyksta čia. Pasidarėm apšvietimą, tokį iš to, ką turėjom, bet visai linksmai atrodo. Čia supranti, redlinas artėja, reiškia raudonėja viskas. Nors čia realiai nuo 4000 tik pradeda važiuoti normaliai, bet galima ir taip žiūrėti. Ir šį čia irgi susidėjom lemputės įvairesnės, tiesiog kad būtų įdomiau. Ir tikiuosi nebus to mirgėjimo, nes dabar jau visą kitokius ledus sudėjau. Viskas surinkom pilnai, dabar galim pasibandyti sankabą. Nėra torčiago, bet vis tiek įsimušim ten lygį. Stumtelsim trosiuką, žodžiu, tiesiog pažiūrėsiu, kaip sankaba jaučiasi. Dar ką pastebėjau, tai kadangi čia stipriai ten viskas tekinusi, stipriai jinai sodinusi, greičiausiai dėl to, arba dėl to, kad, ai, bendra čia vyra įvarža didesnį dabar negu buvo, tai tokiu atveju gaunasi,
Nu, plunksnos, kad labiau susirietę į vidų, ir reikia daugiau išminam guoliui nuspausti, nu, ta prasme, toliau jam reikia pasiekti. Tai čia gausi dabar, kad cilindriukas, nu, štokas yra išlindęs daugiau negu paprastai. Ir tokiu atveju reikia labai atkreipdėmės į, ar užtenka štoko ilgio, nes pats cilindriukas čia stumdosi nu vidui. Reiškia, jeigu jisai šitoj vietoj yra ir mes į dar tą štoką reikia, kad dar išlystusi, tai jis čia atsiduria. Ir kai minam sankabą, tada jį išspjauna. Arba tiesiog yra ten uždėtas žiedelis, kad neleistų užsispausti. Tai šis neišsimina sankabą. Šiuo atveju tai viskas čia yra ok, tik tai, kad biški, nu, tas cilindriukas, kadangi senus originalus, stringa jisai vos vos ir neišsistumė iki pat gal. Tai šiek tiek čia yra laisva dabar to kojelį. Ir atšviežintas šifteris nestaliuotas, viskas žodžiu gražu, juoda. Čia tas toks finalinis variantas, kurį jie pardavinėja šitam starletui. Ir kitiem, aišku, modeliam yra. Dar šitą truselį aš buvau užsiėmęs, kur nu, riboja tą jungimą, kad ten per daug į šoną neįjungtum, arba atbulinio netyčia neįjungtum. Arba ten, tarkim, vietoj pirmo trečio neįjungtum. Tai gali pasidaryti visokių tokių bairiukų. Už tai, kad čia tiesiog nepraėjo man tas truselis pro anapusę, nu tiesiog, tai nes čia originaliai per čia turėti. Tai aš tiesiog per anapusę padariau. Gal čia estetiškai nėra taip gražu, bet esmė, kad nu veikia. Tai atvažiuos ten, sureguliuos dar tos nujungimus. Ir viskas. O dabar tai važiuosim protestuot, pažiūrėsim kaip ta sankaba, kaip kas. Aišku, ta sankaba šviežiai sudėta, ten viskas šita sutekinta ir tie paviršiai grubūs. Tai, nu, esmė, kad turi prisidirbti viskas. Ir čia kažkiek kilometrų reikia tikrai prapsukti labai nespaudžiant. Tuos kilometrus dabar ir bandysim prasukti biškį. Ir pažiūrėt, kaip jinai dabar kabina ir, taip prasme, galėsim spręs pagal tai, kaip jinai vėliau kabins. Spėgit ką, sudėjom sankabą. Ir jinai vėl nelaiko. Nusuko, ta prasme, visiškai. Dabar iš abiejų pusių keramika, principe, turėtų būti, nu, geriau, bet kokiu atveju. Bet blogiau. Žodžiu, užkniso man jau tą sankabą, ką man su jį daryti. Kažkoks stebuklas atrodo, blemba. Patobulinom šiek tiek alsuoklio sistemą, nu, gal taip ne šiek tiek, o iš esmės padariau taip, kaip ir norėjau šią visada padaryti. Tik tai dar ne iki pat galo, nes čia, kur išvedas iš karterio šitą žarną, jinai turėtų dar čia jungtis. Tai dar nėra, nu, tiesiog neturėjau tokio vamstuko, tai vėliau padarysim, tikiuosi. O kol kas, tai čia šiaip ta sistema dabar, bet kokiu atveju bus žymiai geriau veikianti, netaškys niekur tepalų, ten kažkur tai garų į lauką ir, žodžiu, viskas kaip priklauso. Kečkenas trikampio formos, nes čia labai puikiai trikampis tilpo, filtriukas toksai nemažas, kad normaliai alsuotų. Žarnos viską čia susivedė dabar. Žodžiu, mano puikiai veiks. Sikuriu starlečiuką, supranti, sakau, pralėksiu. Nors jis tą sankabą buksuojančia, bet nu vis tiek smagu pralėkti ir žodžiu. Esmė, kad užsikuriu, žiūriu, kad čia kažkoks garsiukas yra netoks. Tai pasirodo, įtrūko mūsų flančiukas vėlgi panašioj vietoj, kaip ir anksčiau įtrūkdau. Dabar aš buvau nedėjęs braketo jokio sutvirtinimo, nu, kad turbą laikytų prie bloko kažkaip. Nes galvojau, galbūt tas braketas įtampą tą padaro kažkokią, kuri nulaužė. Panašu, kad nelabai į tą pusę, arba taip yra dar blogiau. Tai faktas, kad visas išmetimas kabo ant turbos dabar ir ta prasme, grinai viskas ant to svorio ir tamposi. Tai nežinau, iš tikrųjų dar tiksliai, kaip man šitą dalyką sutvarkyti, ta prasme, kaip išvengt, kad toliau netrukinėtų man. Bet kažką tai reikės galvot. Na, faktas, kad reiks čia nusimti ir suvirinti. Dar faktas yra, kad čia gan plonas vamzdukas gaunasi ties tuo, tai 2-5 flančių. Tiesiog jisai buvo toksai plonytis iš kiniečių. Tai būtų, aišku, gerai jo riebesnio, kad tvirtesnis būtų dalykas. Bet prieš tai buvusios turbos irgi buvo žymiai riebesnis ir vis tiek trukinėdavau. Turim starlečių ir turim šiandienos misiją, kuri gali būti tokia grand misija, dviguba. Tai, kaip žinom, lūžo mūsų kolektorius, nu, žodžiu, įtrūko ir bandyti suvirinti šitą. Ir tada dar pagalvojau, kad su sankaba galbūt kažką pavyktų suburt, nes, nu, reiškia, davė idėja tokia su ta sankabos diskatoriaus įvarža, kad jinai gali būti per didelė ir
Ta prasme, ne tai, kad per daug suspaudžia, bet per daug užsispaudžia ir gaunasi, kad suspaudimas dar mažesnis negu nu, tas optimalus. Tai tiesiog dabar padarysim dar tokį testą su sankaba. Aš ten kažkokią sankabą turiu, tiesiog diskatorių įdėsim į šitą presą. Ir spausdami, reiškia, žiūrėsim, ar ta įvarža, nu, reiškia, ar jos suspaudimas visada to lygiai didėja. Ir reiškia, kuo daugiau suspaudžiam, tuo ne daugiau prispaudžia diskelį. Ar yra ta kažkokia riba, ties kurią jau pradeda silpniau spausti. Tai jeigu reiškia yra ir panašu, kad šičia taip yra būtent, kad ant tos ribos nu kur silpnesnė, tai tada bandysim išardyti, nu, reiškia nuimt dėžę, nuimt diskatorių, surast tą stipriausią vietą, kur prispaudžia ir padaryt tą įvaržą būtent tokio storio. Kadangi čia per didelį, tai galima ją sumažinti su šaibelim, padedant po diskatorium. Nėra čia pats idealiausias būdas, bet, nu, reiškia, nieko nereikalaujantis tiesiog šaibelių. Tai pirmiausia, žodžiu, jo, pasimam diskatorių, tiesiog belekokį, ir pažiūrėsim, kaip ten ta įvarža veikia, nes niekad aš jos nestudijavau. Nes aš sanką buvom neužsėjimu daryta prasme, nes kažkas užsėjimu ir žino, ką daro, bet pasirodo, kad nežino ir reikia man pačiam viską sužinoti ir pasidaryti. Nu, žodžiu, tokie laikai. Turime čia tokį setupą, kuris veikia tiesiog. Šito preso geidžas prasideda nuo vienos tonos, tai žodžiu, nerodo, neišeina pamatyti, kaip čia kas, tai tiesiog kitaip sugalvojau, kaip išmatuot tą suspaudimo stiprumą, tai tiesiog matuoju deformaciją šito vinkelio ant preso, kiek jisai pasislenka žemyn ir aukštyn su mikrometru. Tai žodžiu, puikiai veikia, viskas aišku, gaunasi, kada suspaudimas pradeda mažėti, jisai atsilenkt atgal vinkelis ir matosi, nu, reiškia, tas diskatorius, kada jėga praranda. Tai dabar tiesiog spausim žemyn mes su presu. Čia matysit, nu tiesiog, kad šitas diskas čia, kurio viršaus užmestas, kad jisai spaudžiasi žemyn ir spaudžia, kaip gaunasi sankaupų diskelis diskatorių. Ir kada tas suspaudimas pradeda silpnėti, tai pagal šitą geidžią. Čia iki nulio maždaug ten gaunasi stipriausia vieta. Nu žodžiu, principė, dabar mes spaudžiam. Ta įvaržą, kaip sakant, didinam, spaudžiasi, spaudžiasi, dar spaudžiam, iki nulio pakyla ir nuo čia jau daugiau nieks nevyksta, tiksliau sakant, vyksta, bet į blogąją pusę. Dabar, reiškia, čia yra pas didžiausias suspaudimas šito diskatoriaus, kiek jisai gali, nes jeigu toliau spaudžiam, jeigu dar didinam įvaržą, tada pradeda suspaudimas krist ir sankabos diskelį spaudžia mažiau. Ir kuo toliau, to mažiau, nu ir aišku, čia paskui atsirėmė iki galo ir jau ten. Tada atleidinėjom presą dabar. Po biškutį. Ir matome, kad tuoj pradės kilt. Va, suspaudimas stiprėja, nors įvarža mažėja. Didėja. Ir čia sustoja, galim sustabdyti presą. Dabar, ta prasme, užfiksau, tai čia yra vėl maksimum ta įvarža. Aišku, čia tiesiog, kadangi spaudžiam ir atleidžiam, tai ta mikrometras biškį parodo kitaip, bet principė čia yra maksimumas ir jeigu dar dabar atleidinėjom, tai aišku krenta dar mažiau ir atsileidžia visiškai. Tai vat, tai reiškia pas mane starlėti, ten aš kiek atsimenu, tikrai buvo stipri įvarža ir plunksnos tos taip gaunasi vos nepersiverčia į kitą pusę ant diskatoriaus, tai praktiškai garantuotai, kad bus per didelį įvaržą padaryta. Nu, tiksliau sakant, tas tarpelis, nes pati įvarža, tai jinai bus maža. Tai ką, žodžiu, imsime slauktą sankabą, pasidėsim čia irgi impresų ir simatuosim, kiek yra milimetrų didžiausia, nu, didžiausias užspaudimas gaunasi. Nes šitos, vat, tiesiog pasimatavau, pasiskaičiau, tai yra 2 milimetrai maksimum. Virš 2 milimetrų pradeda silpnėti. Tarp 1 kablis kokie 5 ir 2 milimetrai yra nedidelis skirtumas. Nes ta įvarža nestipriai, ta prasme, nestipriai didėja nuo 1,5 iki 2 mm. O paskui, aišku, virš 2 mm jau pradeda mažėti, o mažiau 2,5 irgi jinai stipriai silpnėja. Tai, žodžiu, įdomus dalykas ta įvarža ir ne visada daugiau yra geriau. Žodžiu, sankabistai, grybistai, jeigu aš dabar pasidarysiu sankabą tą įvaržą starleto ir jinai laikys, tai ta prasme, aš neturiu žodžių. Čia va galim pažiūrėti būtent į plunksnas, kaip jos atrodo. Spaudžiam. Ir žiūrim, ties kur čia pala vieta bus ta stipriausia vieta. Ties čia. Čia yra maksimum suspaudimas. Ir jeigu toliau spaudžiam,
jau silpnėja. Tai reiškia net, nu, vizualiai net jos nepersiverčia dar tos plunksnos, bet jau silpnėja suspaudimas. Realiai ir presą nespaudžiant jaučiasi tas susilpnėjimas. Taip, čia tie ir kažkur čia tas maksimumas. Jeigu dar atleidžiam, tai jau krenta. Tai va. Tai va, vaizdelis toks. Žiūrim, kokia čia tai įvaržo. Na ir dabar mes čia turime 3 mm įvaržą. Tai jeigu pagal aną sankabą, tai čia beveik kiek per daug. O dabar, nu tiesiog šitą diskatorių mes lygiai taip pat ant to preso išsimatuosim, kada jis daugiausiai spaudžia. Ir žinosim. Tai išsimatavom. Žodžiu, didžiausias prispaudimas yra nuo 1,8 iki 2,2 mm. O čia pas mus 3, tai yra labai negerai. Žodžiu, bandom susirasti 1 mm šaibutės. Sudėjom sankabą, matysim kaip ten bus, bet dabar einam prie to išmetimo koliko, tai mes jį jau nusėmėm. Ir čia turime va tokį įtrūkusį reikalą. Labai taip smagiai įtrūko. Kas šiaip keiščiausia, tai gal, kad įtrūko ne ten, kur aš virinau šitą siūlę, bet čia, kur virinta originaliai buvo. Na, aišku, čia kinietiškas šūdas, bet atrodė, kaip ir ta siūlė visai gražiai ten persilijus buvo, bet, nu, žodžiu, nežinau. Smeika dabar planas toks, kad, aišku, suvirint ją ir tada uždėti sutvirtinimų visokių ten taip, kad nuo šitų storų vamžių iki šitų flančių, nu, reiškia, surištų biškį ir rimčiau šitą visą reikalą. Tai aš nežinau, ar čia padės, ar kaip tik jį trūks greičiau, bet, nu, turėtų padėti gal, nes čia visgi plonas vamzdukas. Suvirinom čia tą siūlę visą aplinkų iš naujo ir plus uždėjom tuos tokius sutvirtinimus. Tai nežinau, tikiuosi laikys, blogiau tai tikrai nebus. Starleto sankaba laiko, išmetimas irgi viskas kaip ir ok. Tik tai dabar toksai tepalo kopelis atsirado ir eisim žiūrėt iš kur. Pavažiavau atgal dar lyg tai, kad balutė atsirado, žodžiu. Viskas kaip ir buvo gerai, bet kažkur kažkas. Žodžiu, einam žiūrėt, bet šiaip tai labai man patinka, viskas veikia, nieks nelūžta, nebuksuoja, flat shiftai, viskas eina. Nu ir apžiūrėjau, nieko aš neradau. Čia lyg tai mačiau, kažkas tai garavo šitoje vietoje prie turbos. Tai reikės tiesiog užsivaryti ant keltuvo pažiūrėti, nes šiandien nesimato nieko, kad būtų drėgna ar kas. Galbūt leidžia tai ar antifrizą, ar tai tepalą biškį, nu, gal grįžtamo, nes buvo turbina ten pakabinęs beveik ant tos grįžtamo žarnelis. Tai gal ten kažkas. Dar ką prisiminiau, tai kad visą laiką variklio kompas matydavo voltažą neteisingą. Tai va, dabar mato, kad yra 12 voltų, o iš tikrųjų yra 12,5. Tai pusė volto paklaida realiai, visada, užkūrus irgi tas pats, netgi labiau šokinėja dar. Tai krovimas stabilizuojatės 14,1, žodžiu, idealiai krauna. O ši čia kompas irgi mato pusė volto mažiau. Ir šokinėja.
tas šokinėjimas tai gali įtakoti ir kuro mišinius, ir netolygų darbą, kas čia yra realiai netolygus darbas, pas Starletą visą laiką irgi buvo. Nu, tiksliau, atsirado, kai sudėjom purkštukus ten didesnius ir dar kažką padarėm ten, turbūt kolektorių perdarėm, neatsimenu tiksliai. Bet esmė, kad, nu, kiek atsimenu, visai beveik būdavo tas netolygus darbas jo. Greičiausiai to neištaisys, nes čia vėlgi velenėlėgi sportiniai pas mus yra ir panašiai. Bet vis tiek, kad kompas matytų voltažą teisingą, tai būtų labai gerai, nes visai, nu, vis tiek tas korekcijas darosi normalesnės ir taip toliau. Kadangi jau buvom susidūrę su proj, su tokia problema, kad jeigu lemdos pašildymas yra pajungtas prie to, nu, tas pats maitinimas, kaip ir kompų maitinimas, tai tada buvo problema, nes buvo nepakankamai galingas pliusas ateinantis į kompą. Tai galbūt čia irgi tas pats, čia visgi Toyota panašių metų. Tai tiesiog pamatuosim dabar, kiek yra voltų, nu, dabar aš matau ten anakumo kiek, tai 14 viskas zeba. O dabar pamatuosim, kiek į kompą įeinantis yra maitinimas. Jeigu ten irgi skiriasi, tai tada reiškia gal kažkas kompė toliau giliau ten. Jeigu nesiskiria, tada nu, čia mažiau negu anakumo. Tai reikės atvesti riebesnį kažkokį plius, arba nori lytis pastatyti, arba tiesiai nuo spinelis atvesti, nežinau dar tiksliai, bet nu, esmė, kad šitą dalyką, manau, reiktų sutvarkyti. Nes tai tikrai neįnauda, kad šokinėja voltažai visokiai ir juos mato neteisingus.